Sveiki, bičiuliai, tai kaip įprasta noriu pasidalinti su jumis, į ką atkreipti dėmesį jau prasidėjusią savaitę. Na, keletą momentų dėl vakar pradėjusio judėti Saturno atgalinė kryptim, jisai judės iki 15 lapkričio. Tai tokiu atveju Saturnas, planeta, kuri visada atneša tam tikrus pokyčius ir kada jis juda atgalinė kryptim, tokiu atveju na, gali būti kažkokios tai situacijos susijusios su pamokomis, su nebaigtais darbais iš praeities, su neskubėjimu, su peržvelgimu tam tikrų įvykių, aišku, tai kiekvienam individualiai, bet jeigu kažkas tuo periodu jausis sunkiau ar sudėtingiau, arba apskritai galbūt kažkas tai jaučia, ne, kažkokius tai sunkumus, kurie galimai susijęs su Saturno planeta, tai tuo periodu galite skaityti iš Bhagavad Gitos 3-16 skyrių. Tie skyriai būtent susijęs su Saturno planeta ir skaitimas kaip askezė, kaip praktika, jinai gali palengvinti mūsų kliūtis, mūsų išbandymus ir duoti mums irgi aiškesnį matymą toj situacijai, kurioje mes dabar esame. Na ir žvelgiant į šią savaitę, rytoj bus ekadašis 11 mėnulio diena ir apskritai ekadašio laikinimasis, jisai prailgina gyvenimą, suteikia mums irgi daug įvairių palaiminimų. Pats laikymasis, ne, tai yra kadaišio kaip vienas toks iš seniausių organizmo valymo būdų, imuninės sistemos ne, stiprinimas, kam aktualu, tai nepraleiskite rytoj tos dienos ir prastai ten laikymasis pasninka su vandeniu, bet kam sudėtingiau, galima valgyti tam tikrus produktus, aš apačioje nuorodą įdėsiu, ten galite pasiskaityti, kokie būtų tinkami. Na ir nutraukti ekadašį, reiškia nutraukti pasninką reikėtų kitą dieną nuo 5 ryto iki pusę 11. Na, ten suvalgyti reikėtų, ne, kažką tai grūdinį. Na, įprastai ten galima duonos. Toliau trečiadienis, Liepos trečia diena, tai būtų kaip ir viena palankiausių savaitės dienų. Tai ta diena irgi, na, būtų palanku pradėti kažką tai svarbaus, jeigu jūs buvot kažką tai planavę, tai įvairūs dalykai susijęs su santykiais, su kažkiais tai ilgalaikiais projektais, darbais, tai ta diena būtų palanki tam. Ketvirtadienį, Liepos 4 diena, tai sutampa jinai su 29 mėnulio diena ir tokiu atveju ta diena būtų nepalanki kažkiem tai naujiems svarbiem darbam pradėti. Tai vėlgi, na, gali būti emociškai šiek tiek sunkiau, mes galim būti jautresni, būdingos labiau nuotaikos, kaitos, tai ta diena reikėtų skirti daugiau laiko irgi dvasiniam žinojimui, vidiniam savo gyvenimui, na, o išorinius reikalus perkelti į kitą dieną. Toliau penktadienis, Liepos 5 diena, jinai bus jaunatis. Ta diena tai vėlgi tai yra diena, kada rekomenduojama prisiminti jau išėjusius, atiduoti skolas, pabaigti kažkokius tai darbus, bet irgi jinai nepalanki pradėti kažkiem tai naujiem svarbiem darbam. Na ir šeštadienis būtų palanki diena įvairioms ten kelionėms, sveikatingumo procedūroms, mokymuisi, na, įvairiems irgi reikalams tvarkyti, na, kažkiem kasdieniam irgi reikalam. Na, ta diena būtų tik nepalanku skolintis pinigų ir skolinti pinigus. Na, ir savaitė baigėsi sekmadienį, Liepos 7. Tai būtų irgi palanki diena, sakykime, bet kokiai veiklai, išskyrus veiklai susijusiai su santuoka ar santykiais, tai jeigu planavot sekmadienį, ne, kažkam tai galbūt pasipiršti ar susižadėti, tai sekmadienis būtų ne visai palanki diena, tai tuomet geriau tai būtų padaryti kitą dieną.
Tai tokios, bičiuli, būtų rekomendacijos ateinančiai savaitėje, ką atkreipti dėmesį. Linkiu, kad jinai praeitų jums prasmingai. Dėkuoju už jūsų dėmesį ir sakau iki pasimatymo kituose video.